Daugelio Šiaulių rajono kaimų ir miestelių bendruomenės įvairiais renginiais paminėjo vasario 16-ąją Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį. Šią iškiliai datai ir skiriama mūsų laida. Kas ten teka per kiemelį, aš manau, kad šita šventė vasario 16-oji yra iš tikrųjų pati gražiausia šventė ir pats gražiausias patriotiškumo, tautiškumo ugdymo pavyzdys ir pamoka. Manau, kad joje gali dalyvauti visa mokyklos bendruomenė, mes taip nutarėm ir šitai šventei skiriame netgi 10 dienų. Jau mokyklos vieną sieną papuošė vytis. Ji nutapė vyresniųjų klasių mokiniai. Tai yra tikrai ilgalaikė dovana mokyklai. Taip pat už poros dienų mes ruošiamės rašyti dailyraštį. Bus dailyraščio konkursas, pradžioje sugėduosime tautišką giesmę, Lietuvos himną ir po to rašysime jo tekstą. Žiūrėsim, kam geriausiai seksis tai padaryti. Taip pat vyks šiomis dienomis ir futbolo turnyras, kuriame dalyvaus Raudienų kaimo ir aplinkos rinkinių kaimų gyventojai, jaunimas. Taip pat vaikai dalyvaus raiškio skaitimo konkursuose, pradinukai ir vyresnieji. Vyks integruota pamoka istorijos ir geografijos, ką tu žinai apie Lietuvą. Taip pat proto mūšis Lietuva pasaulyje, pasaulis Lietuvoje. Kilo tokia idėja organizuoti akciją, kurios metu aplankyti senelius, kurie yra bendramžiai su atkurta Lietuva, tai yra gimę, jau jiem dabar yra 90 arba daugiau metų. Tokių senelių Raudienų kaime ir aplinkiniuose kaimuose yra 11. Tai mes juos visus ir aplankysim, jau tai ir pradėjome daryti. Pasiskirstę klasės, mokiniai su klasių vadovėmis aplankys senelius, padovanos jiem dovanėlių, pabendraus. Manau, kad tai tikrai bus labai smagu. Tai mes važiavame iš Raudienų mokyklos pasveikinti jūsų mamą. Prašom, kad tokios gyvenimo sąlygos, bet kaip yra, kaip yra. Prašom. Mes esam iš Raudienų mokyklos, kur, žinom, ir jūsų anūkės mokėsi. Redos mokytoja, anglų dar esu buvus. Ir norėtume pasveikinti jūs kartu su Lietuva, nes jūs esat amžininkė to laiko, kai Lietuvos nepriklausomybė buvo atkurta. Tai turim tokią simbolinę dovaną, dvi dovanas. Orinta turi puodelį, kad jūsų namuose būtų šilta, kad jūsų širdyje būtų šilta. Ir arbatos įsipilus į tą puodelį, prisimintumėt mus, kad jūs aplankim ir iš tikrųjų kviestumė ir į mokyklą, kada laiko turit ateiti. Puodelis, kurį papuošim trispalvės vėliavos spalvom. Ir Arūnė turi dar vieną dovaną. Skirtuką knygai arba maldaknygai, mes taip nusprendėm pavadinti. Lietuva akmuo prislenkčio seno ir lietaus lašelis debesį. Lietuva ugnis, kurią kurenam ir kurioj sudėksime visi. Lietuva su pagonybės mitais. Lietuva su šimtmečio lažu. Lietuva, grėsmingas dinamitas, tūkstančiai sukilėlių. Visos pievos, upės apraudotos, graudžiose lietuvės raudose, švietė revoliucijos raudonos, požemės įkalinta dvasia. Mes visi tenai gelmėj užgimė, palenktų sukilėlio dalgių, ir visus mus Lietuva augino, tarsi laukas želenčių rūgių. Akrūgiai iškentė gruodžio vėją ir keliai nubėgantis kalvom. Kažkada iš Lietuvos atėjo, mes ir vėl sugrįšim Lietuvom. Ir tenai, kur po visų klajonių žemėn atsiguls mano galva, nerašykit mano vardo žmonės, parašykit žodį Lietuva. Sveikinam. Ačiū. Ačiū.
Šventiškai nusiteikę vasario 16-ąją sutiko Kuršėnų Pavenčių mokyklos daugiafunkcio centro ir Lauryno Ivinskio gimnazijos gimnazistai. Renginio aktų salėje metu buvo pristatyta šimtmečio juosta su svarbiausiais Lietuvos Kuršėnų ir gimnazijos įvykiais ir asmenybėmis. Juosta, kuriai datas atrinko gimnazistai, puošia istorinės nuotraukos ir pačių mokinių piešiniai. Šventinio renginio vedėjai priminė susirinkusiems, kas svarbaus įvyko nuo 1918 metų vasario 16 dienos. 9-11 klasių mokiniai pristatė literatūrinę kompoziciją apie lietuvišką dvasę, skambėjo partizaniškos ir laisvės dainos. Ši diena reiškia, kad mes iš tiesų esam laimingi būdami laisvi, nepriklausomi. O šiandieną pas mus į aikštę atėjo mokyklos mažieji pavenčiukai. Tiesiog mes ir siekiam, kad jie iš tikrųjų jaustų tą šventę, kad kiekvienais metais ją minėtų ir perduotų visą tai iš kartos į kartą. Nes vienybėje yra galybė, tai mes to turbūt ir siekiam laisvės, nepriklausomybės ir aišku džiugių akimirkų, kad būtų gera gyventi Lietuvoje. Mylėkime! Nu kaip, šimtmetis tai didžiulė šventė, o sulaukus iš po šių visų trėmimų, naikinimo, tai didelė garbė ir šlovė visai Lietuvai. Ačiū. Ką jums reiškia ši diena? Nu, Lietuvos šimtmetis džiugi diena. Smagu, kai vaikai taip. Ja. Mūsų valstybei, atkurtai Lietuvai, 100 metų. Mes visi laimingi tuo, kad esame laisvi ir nepriklausomi. Ir kaip kalbėdamas labai iškilmingoje tribūnoje Valdas Adamkus, mūsų prezidentas kvietė visus susitelkti. Susitelkti didingiems, prasmingiems darbams. Mūsų tautai, mūsų kartai, mums čia esantiems kuršėniškiams iš tiesų didžiulė garbė šiandien ir ateities dienomis. Džiaugtis, kad galime švęsti savo šimtmetį. Džiaugtis, kad mes turime galimybę kurti Lietuvą. Šviesesnę, gražesnę, teisingesnę, saugesnę. Ir kad po 100 metų čia Kuršėnuose vėl taip pat plevesuotų vėliavos. Vėl taip pat degtų laužai ir būtų džiugesio akimirkos. Kuo daugiau šviesos, kuo daugiau pasidžiaugimo vienas kitu, šito mums reikia nepaprastai daug. Pasidžiaukime tai žmonėmis, kurie augina mūsų Lietuvą, kurie yra ateitis ir kurie rašys gražius istorijos puslapius, kurie garsins padarytus darbus mūsų kuršėniškių visų pirma ir tuo pačiu visos Lietuvos. Tad priimkite garbingai Lietuvos valstybės vėliavas ir tęskite gražius darbus.
Jeigu pasižiūrėti 100 metų atgal, tai toj vietoj, kur stovim, bažnyčia buvo sudegusi. Bokšto dalis tik tai buvo išlikusi per 15 metų mūšių metus ir šalia šventoriaus buvo pastatyta laikina bažnyčia, šopa vadinama, tokia medinė beveik kaip daržinė. Tai vat toj daržiniai, taip negražiai įsireiškus, iš tikrųjų buvo paskelbtos žinios apie vasario 16-osios akto priėmimą, nes pagrindinis informacijos šaltinis buvo vis dėlto bažnyčios sakykla. Ir iš sakyklos tuometinis kuršėnų klebonas Jonas Novickis paskelbė apie nepriklausomybės atkūrimą ir buvo pasakyta, kada ir kur rinktis, kad galėtų pradėti kurti parapijos komitetą. Na, o kitas svarbus pastatas, tarkim, kuršėnuose 18 metų įvykiams yra ant kalno, kur yra nepriklausomybės paminklas, tada buvo banko pastatas ir tenai buvo vyko visi susirinkimai, visi steigiamieji parapijos komiteto susirinkimai. Taisim per žemę, broli Lietuvi, nešime žiedą savo vilties, karžinio nailė, pilka pigonė, gėlių vainikas jam ant veties. Nešiu ant rankų, ant savo rankų, staigų laša. Šiandienos herojus yra kiekvienas Lietuvos pilietis, 21-ojo amžiaus Lietuvos kūrėjas, suvokiantis, kad nuo jo kasdieninių pastangų priklauso ne tik dabartis, bet ir būsimi Lietuvos valstybės ir tautos istorijos įvykiai. Šiaulių rajone tokiu šiandienos herojumi išrinktas dailininkas, menotyrininkas, habilituotas mokslo daktaras, profesorius, mokslo ir visuomenės veikėjas Vytenis Rimkus, kuriam šiandien bus suteiktas Šiaulių rajono savivaldybės garbės piliečio vardas. Kviečiame profesorių Vytenį Rimkų. Ypatinga proga šimtmetis ir pirmas Šiaulių rajono garbės pilietis ir vertas šio apdovanojimo, gerbiamas Vytenis Rimkus. Šiaulių rajono garbės piliečio pažymėjimas 2018 metai, vasario 16-oji. Vytenis Rimkus yra Šiaulių rajono garbės pilietis. Pasirašo savivaldybės meras Antanas Bezaras. Gerbiamas profesoriau, nuoširdžiausia padėka, ačiū, kad jūs sutikote tapti garbės piliečių ir pirmuoju. Stiprybės tamsai, geros sveikatos, kuo nuoširdžiausiai. Prašom, babojame audringiau. Ir Šapokos knyga Lietuvos istorija. Laisvalaikiu dar prisiminti. Visi mes esam lietuviai, visi Lietuvos gyventojai, kur mūsų bebūtų, kad ir Kuršėnai, kad ir Šiaulių rajonas, kiek mūsų žmonių lageriuose buvo, kiek kalėjimuose prabuvo ir kaip man neprisiminti, kad va, galbūt būtumėm šiandieną ir toliau nuėję ir daugiau padarė, negu jie tie dešimtmečiai Sibiro plotuose, negu tie dešimtmečiai lageriuose, kurios ir man teko patirti ištisai. Tad linkiu visiems geros sveikatos, nuotaikos, šventiškos nuotaikos, bet neužmiršti, kad reikia dirbti.
Šiaulių rajono savivaldybės garbės pilietį Vytenį Rimkų sveikina Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmoji pavaduotoja Rima Baškienė. Didžiai gerbiamas pirmasis Šiaulių rajono garbės pilietį, profesoriau, kurį mes žinome iš daugelio kilnių, prasmingų darbų. Prisimenam jūs įvairiuose renginiuose. Tad man didžiulė garbė įteikti jums Lietuvos valstybės vėliavą. Jūs ją kėlite daugelį metų aukštai, ragindamas mus ir skatindamas mylėti Lietuvą. Didžiuojamės, kad jūs esate mūsų Šiaulių rajono garbės pilietis. Ačiū. Šventinio vasario 16-osios renginio metu buvo apdovanoti iškilus Šiaulių rajono žmonės, padėkota susirinkusiems, kuriems puikų koncertą surengė Šiaulių rajono meno kolektyvai. Plačiau apie tai ir apie kitus vykusius renginius papasakosime kitoje sodžiaus laidoje.